vakaras nacionalinės krepšinio lygos gerbėjai šiandieną. Su jumis sveikinuosi aš, sporto komentatorius Tautvydas Kubilius iš lankomiausios nacionalinės krepšinio lygos arenos Palangos. Čia atvyko jaunoji Vilniaus Perlo komanda, tačiau atvyko čia ne pačios pajėgiausios sudėties vilniečiai. Einaras Tubutis, Ąžuolas Tubelis, Augustas Marčiulionis, visų šių krepšininkų šiandieną nėra Palangoje, visų jų be abejo tikrai trūks. Nacionalinės krepšinio lygos čempionas atvedė savojo komandai dar vieną pergalę.